Credit King – nemokamas paskolų palyginimas. Palygink vienoje vietoje tikrų kredito bendrovių pasiūlymus ir ras geriausią paskolą. www.creditking.lt Patinkamus turinys. Norite pamatyti jį pirmi? Tai galite padaryti remdamus kontribį, kurio nuorodą rasite pačioje. Ką, šiandien pas mane laidoje, ko gero, perspektyviausios Lietuvos graikų-romėnų imtynininkas Kristupas Šleiva. Sveikas, Kristupai. Sveiki. Pasiekė savo didžiausią karjeros pasiekimą visai nesnai. Pasaulio trečia vieta. Kokios euforijos, kokios emocijos kilo, kai laimėjai tai? Nu, čia, manau, labai daug klausimų kilo visi, kai sako, kai laimi, ką tu jauti. Tai čia sunku apibūdinti, manau, kiekvienas skirtingai jaučia, bet... Aš gal to momentu jaučiau nu, tokį labai didelį pakilusą adrenaliną, toks jėgų antplūdis ir labai nuotaika gera, aišku. Tai net nes, po kovos atrodo, kai būni žiauriai pavargęs, tai paskui net nesijaučia iš vis toks, atrodo nuein ir to momentu atrodo tiek jėgų, kad net ir netrodo, kad kovai, bet nuėsiu jau 5 minutės praeis, tada jau viskas pasijaučia. Adrenalinas nusirėda žemė, taip. Klausyk, tavo pradžia imtynėse, kaip jinai atrodė? Pradžia mano, tai dabar nepasakysiu metų, bet man atrodo trečioje ar ketvirtoje klasėje. Vladimiras Audickas, treneris, atėjo į mokyklą. Ir tiesiog, manau, kaip visi treneriai eina per mokyklas ir renka vaikus, tai taip ir atėjo į vienas mūsų klasę. Davė tą savo rekvizitus, kaip sakant. Pasiėmiau, aišku, grįžau namo, padavau tėčiai, sakau, galiu pabandyti. Sako, jo, žinoma, gali pamanyti. Taip ir nuėjau, taip ir prasidėjo tas toks paprastas sportinis kelias. Taip, lauk, tai tu iš Pakruojo? Ne, iš Panevėžio. Iš Panevėžio. O neklystu, kad Vladimiras Audickas Pakruojo treniruodavo, ar aš... Ne, jis iš pradžių treniruodavo Joniškį. Joniškį, o, vat, suklydau, Joniškis. Arti? Ne, ne arti matau tą Pakruojo. Joniškis, nuo Panevėžio? Nuo Pakruojo. Nuo Pakruojo, nežinau. Bet netoli. Netoli. Liktais, kai netoli. Aha. Tai jisai treniravo Joniškį, paskui jis treniravo Panevėžyje? Ar kaip jo, jis pradėjo iš Ukrainos atvažiavo, tai pradėjo treniruoti Joniškį, nes kaip Lietuvo antro trenerį ieškojo ir kažkas tokio, tai pradėjo Joniškį, atrado gerų ten sportininkų perspektyvių, paskui kažkaip man atrodo Panevėžys jį nusipirko. Ir tada jis pradėjo irgi ieškoti tų vaikų ir taip ar mane atrado tada jau. Ir šiuo metu jis Vilniuje treniruoja, taip? Šiuo metu Vilnius. Tai jis per visus miestus taip. Jo, aš iš daugelio esu girdėjęs, kad jis ekstremaliai geras tame sudominti vaiką treniruotis imtynės nėra kito žmogaus, kaip jisai, kaip jis sugeba. Nu jo, čia šitas, tai talentas pasi. Gal jis nėra toks tipus treneris iš techninės pusės ar psichologinės, bet kaip surinkti vaikus, kaip juos įtraukti, pasi yra toks, kad surinkti kuo daugiau ir iš to, kuo daugiau, nežinau, iš to 30 vaikų, kurie ateis, tikrai vienas, du talentai tikrai bus. Kur jau nieko nereiks mokintis, tiesiog į savo keliu ir paskui pasims, koks geras treneris ir jis tada tobulės. Nes aš girdėjau, kad Joniškis turėjo kažkokią nežmogišką sėkmę tų vaikų surinkimų, kad ten pas visus akis buvo išsprogusios, kad maždaug visiems kitiems sunku ten vaikų surink dar kažką ten pasi... Ne, pas mane ten šimtais ten, nežinau. Tai gal nuo to ir prasidėjo viskas, Joniškį pamatė, jis kaip pirmą kartą Joniškį atvažiavo, tai turbūt tiek surinko vaikų. Gal Panevėžys nebuvo toks stiprus ir, manau, nusipirko Panevėžys jį. Jis tiek didesnis miestas. Jo, jo, ir tada Panevėžys prisirinko labai daug. Tada aš išvažiavau į Vilnių ir jis atvažiavo su manimi Vilnius po metų laiko. Jeigu aš maišau ar nemaišau, o Joniškė pradėjo ir Laurinaitis, taip? Taip. Ir Matuzevičius. Ir Laurinaitis, Matuzevičius, Adomaitis. Tikrai daug, daug. Adomaitis Joniškį pradėjo? Adomaitis Joniškį. Laimutis Adomaitis. Manau, jo. Jis iš Joniškio. Iš Joniškio, ja. Okay. Aš galvoju, kad iš Šiaulietis. Man atrodo, kad nežinau. Ok. Dabar aš pasimėčiau iš tikrųjų. Bet man atrodo, kad iš Joniškis. Jo, Joniškis. Nes mūsų vienas treneris. Dabar atsimėjau, nes yra viena nuotrauka, kaip mes, man atrodo, esam sustoję, visi tokie medalistai su medaliais visi ir turim nuotrauką. Mes aš, Vilius, Julius ir Laimutis. Ir Audiskas turim tokią vieną bendrą nuotrauką gražiai įsikvėrėmė. Tai jo, iš Joniškis. Žiūrėk, pradėjai grubiai trečioje klasėje treniruotis imtynės. Kada pajutai, kad nu, tai sportas, kurio nori eiti? Kad jau varžybiniai rezultatai pradėjo nusisekt? Ai, nežinau iš tas, bet tiesiog gal kai pradėjau toks tarptautinis turnyrus važinėti. Labai
Panevėžio komanda labai buvo tokiais, nuo 2008, 2009, 2010 metai važiuodami į Olandiją. Mhm. Ir ten būdavo toks labai stiprus turnyras, kur susirenka ten, nežinau, virš 500 imtynininkų. Mhm. Ten atvažiuoja į salę. Tai vien graikų romėnų. Jo. 500. Jo. Okay. Ten susirenka į salę, ten tokie, galiu parodyti net, va taip, kilimai, man atrodo, net 8 gal tokie kilimai, kaip dabar vyksta, tarkim, Estijai, Tallinn Open, ten irgi nežmoniškas turnyras, labai daug dalyvių. 8 kilimai, tai grubiai, kad suprasti, pilnas Siemens Arena užkloto kilimais. Manau, jo. Ir toks didelis televizorius, dar mes kaip vaikai tokių nebuvo matę, tai ant kilimus užrašo, ant pačio kilimo, ekrane užrašo skaičiuką, tu pagal lapą matai savo kovo skaičius ir tavo parašo skaičių toj televizorium tam ir eini kovoti. Tai nežinau, aš per dieną prasukdau po 7, gal 8 kovas. Mm-hmm. Ir ten toks atrodo jau nuoks rimtas turnyras, nes visokie vokiečiai, olandai, prancūzai visi suvažiuoja. Ir aš laiminėdavau ir pagalvojau, gal, manau, gal gerai man jau einas taip iš tikrųjų. Mm-hmm. Ir paskui važiuodam, aišku, į Lietuvos stovyklas visokias ir prie Olegas Antoščenkos ir pasakė, va, tu labai gerai dirbi ten. Ir aš, aišku, pradėjau dar labiau stengtis viską rodyti, ką moku. Ir supratau, kad paims mane į olimpinį sporto centrą, tai... Ir iš Olego gauti pagyrimą, tai yra labai gerai. Nu, tai aišku, kai vaikas esi ir pamatai ten, kai Vilnius Lietuvos rinktiniai treniruojas, ten visi geriausi, tai aišku, kai vaikas nori ten pabandys viską. Mm-hmm. Nes, aišku, sportuoja dėl to. Mm-hmm. Tai klausyk, kada pirmą kartą laimėjo Lietuvos čempionatą? Manau, kad pusantrų gal metų ar du metai po, kai pradėjau lankyti jau. Mm-hmm. Bet žinok, tiksliai negaliu pasakyti. Bet jau kai pradėjau, tai manau visas Lietuvas išlės išlošiu. Mm-hmm. Ir dar buvo toks vienas, kaip sakom, bairis. O diskas visur veždo. Kiekvienas savaitgalį būdavo varžybos. Tai važiavom į Šiaulius, sako tiesiog... Atžalino salė. Jo, tiesiog paprastos varžybos, sako, ateis, dalyvausi, atvažiuoju, pasisveriu. Pasirodo laisvų į varžybos. Kad žmonės suprastų, yra kitos simtynių stilius, taip, kuriame yra praimai kojas, tai laisvėsios simtynės. Taip. Tai va, ir gal su neblogais gan kovojau, bet visus laimėjau. Aišku, ten laisvūnų treneriai mato, kad graikas atvažiavęs laužo jų laisvūnus, aišku, visi pikti. Aišku, visi pikti, žinai. Ir pasirodo, kaip išlošiau, pirmą vietą laimėjau tenai. Ir treneris sako, čia buvo Lietuvos čempionatas laisvų. Toks mūsų treneris buvo. Nieko nesakydavo, tiesiog važiuoja į varžybas ir važiuoja. Tai nepamatėjai iškarpos, kad Lietuvos laisvųjų čempionatas, kad nors ar nebuvo prašyta? Žinokiai, esi mažas, ten nieko nesigaudai, tiesiog va, kilimą pamatai, ne tos kulviršius darai, ten su draugais kalbi ir viskas. Nu, aš šiaip, po pirmas kovas, kad tavo kojas bando praeiti, nekilo, kitokios taisyklės, ne? Ne, iš pradžių. Ar tik laimėjus? Ne, po pirmos kovos, jo, supratau, kad laisvusios, bet nežinau, kad Lietuvos čempionatas. Tik paskui pasakė, kad sako, čia va, Lietuvos čempionatas buvo, nu, sakau, gerai, nu ką dabar padarysi. Mm. Tai, o laisvosiuose toliau ir nedalyvavai, tik... Ne, aš už graikus buvau visada, aš kažkaip laisvūnų niekad, taip atrodo, kad nemėgau vaikystai, bet nežinau, kokių, prieš gal kokius 5 metus buvo tokios, ir dabar kyla net mintis, kad aš jaučiu, gal būčiau geresnis laisvūnas. Kodėl? Gal mano toks stilius yra. Nes graikose reikia tokios labiau daugiau fizinės jėgos, ištvermės, toks susikaustas turi būti labai. O aš esu gan lankstus, nežinau, kaip pasigirsiu savo, gal net techniškas. Toks ir man labiau patinka toks už kojų, toks biški ramesnės, imtynės, lankstesnės. Tai ir vis dabar, aš dažnai pagalvoju, ar nebūčiau buvęs geresnis laisvūnas. Na tiesa, nenoriu aš jau sakyti, bet graikų romėnų imtynių lygis yra gerokai aukštesnis Lietuvoje. Kas liečia treniruočių sąlygas negu laisvųjų. Tai dar aš to tikrai sutinku. Nes, nu, laisvųjų lygis pas mus Lietuvoje tikrai nėra aukštas. Negali aišku sakyti, kad labai prastas, bet, nu, nėra aukštas pas mus graikų romėnų rinktinė. Santykinai su graikų romėnų imtynėm lyginant, kas, aš manau, graikų romėnų imtynės turbūt turi aukščiausią Lietuvoje lygį, kas liečia dvikovinį sportą apskritai. Komanda per komandą, jeigu mes žiūrime Lietuvos rinktinę, tai sustatytume Lietuvos graikų romėnų imtynininkus ir neminėkim sporto šakų, bet sporto šakos, kurios turi ten šiokios tokios aprangas įdomesnės. Tai bet kurią fizinę atletinę užduotį padarytume, 5 pagrindinės fizinės atletinės užduotis, tai labai smarkiai skaičiai skirtusi. Kas liečia sprintą, kas liečia bet kokį darbą su svoriais ir taip toliau. Taip. Kada sužinoji, kad keliesi į Vilnių? Būdamas 12 metų, man atrodo. 12 arba 13. Taip anksti. Jo. Nu, čia buvo toks
tais laikais taip imdavo, tokiais metais, 12-13 metų. Tai buvau jau išėjęs iš to mokyklos, Panevėžio gimnazijos ten tokios. Ir jau rugpjūčio 31 jau viskas susidėjęs daiktas, jau laimingas, išvažiuoja į Vilnių rytoj. Ir trenerio skambutis mamai buvo. Negavom finansavimo, teks dar pasilikti metus Panevėžį. Na, ir viskas taip. Reikia iš naujo mokyklą registruotis, grįžti tą pačią salę, aišku, liūdna. Nu, bet nieko, jau pradėjau tada su, tai, su Vilnium labai daug važinėti, kur tais metais. Bet neišvykau Vilnių. Bet visur važinėdavo su Vilniu, tiesiog, kad negyvendavo Vilniui. Tai visos tos stovyklos, varžybos, tos stipresnės Ukraina, visokie Baltarusija, Lenkija. Tai klausyk, tau tuo metu buvo 12 metų, kai tavo tėvai sužinojo, kad pirmą kartą išvažiuosi į Vilnių. Kaip reagavo tėvai? Nu, tai kaip ir kiekvieni tėvai, manau, kad nenorėjo išleisti, aišku, nesako jaunas ir taip toliau. Bet, nu, aš pasakiau, kad labai noriu. Mes, aišku, nemažai kalbėjom ir buvo man pasakyta, nu, čia tavo kelias tu rinkis. Ir paskui dar mama gal pritarė, sako, nu, aišku, gal ir dabar geriau, kad važiuok, išmoksi savarankišką gyvenimą. Pradėsi viską anksčiau, kaip sakant, savarankiškai gyventi. Tai va, gal tas ir gerai buvo. Na taip, nes dauguma tėvų, aš įsivaizduoju, sureaguotų taip įdomiai, kad, nu, vaiko nematysime 9 mėnesius. Ar ten per 9 mėnesius matysim kartą į mėnesį, aš nežinau. Pradžioje dažnokai grįždavo į Panevėžį? Gal kas savaitė, kas tai. Kas savaitė, kas dė. Nu jo, tai šeštadienį padarai ryte treniruotę ir grįžti ten ir viskas. O ir sekmadienį vakare atgal. O paskui jau ką, susirandi gerų draugų ten jau viskas normaliai. Panevėžyje jau dingsta visi draugai, kaip sakant, jau pamiršti jos kaip ir nebebendrauji daug, tai paskui ir nebegrįždavo tiek dažnai. Nes ir vis tiek, kiekvieną savaitę galbėjai iki varžybos būdo. Na taip, nedaug tų galimybių išvažiuoti. Tai klausyk, aš suduoju vis tiek, turbūt pirmus metus grįžinėjai, nu, kas savaitė, kas dvi, kada prasidėjo grįžinėjimas, kas mėnesį? Kas mėnesį? Šitas sunkus klausimas, labai sunku pasakyti, kada tiksliai. Ne, plus minus. Ne, nu, bet kaip ir sakiau, nu, tai čia, kai jau pradėjo, nu, tas visas, kai mokslai jau tokie ir susirandi tų draugų ir kaip jau... Nu, grinai, ir tas varžybų, tas laikotarpis, nu, nespėjai grįžti. Paskui, tarkim, šeštadienį rytį treniruotę padarai, ir tu pavargęs, tau reikia važiuoti namo. Ai, galvoju, gal nereikia, žinai, jau. Pabūsiu šitam Vilniui tas savaitgalį. Tai klausyk, tu 13 metų atsikraustai į Vilnių. Taip? Taip. O, kokie patys didžiausios sunkumai, nekalbant apie treniruotės, ja, būnant vaikų, persikrustyti į didmestį ir gyventi sporto centre? Aišku, gal mokslai iš pradžių. Mokslai. Nes vis tiek, aš dar nejau Oto gimnaziją. Reikėdavo man pėdint, nežinau, kokius porą kilometrų į mokyklą. Tu neėjai į Ozo gimnaziją? Aš pirmus metus ne. O kur ėjai? Ėjau dabar į Augusto, man atrodo. Kažkokia Augusto mokykla. Žygimantų Augusto pagrindinė ir... O kur nerandas? Prie LNK studijos. Ai, apsivaizduoju, taip. Per tiltą perinį ir jau ten būdavo, tai... Tai aišku, mums dar būdo 6 ryto mankštos. Mes keldomės, bėgdomės prieš treniruotę, prieš mokyklą, aš bėgdavau. Taip, lauk, tau šiuo metu yra kiek? 25. 25, 13. Tai Kazovskis dar treniravo. Jo, Kazovskis tai būdo treniruotės, tai sakau 6 ryto. 6 ryto, man atrodo, 6.30 mes keldom. Prasibėgdom ten krosų, nežinau, kilometrą 2 ir paskui eidom iš tanginę dar tokią mankštą pasidaryti. Prie sanugarą dar taip pasikačialin kažką. Ir aš baigdau 6.50 kažkur, ar 6.55, gerai nusiprūsi, nueini valgyklą pavalgai ir tada bėgi į mokyklą likus ten 2-3 minutėm ir turėdavo įspėti, nes mokyklai būdavo dar tokie, jeigu nespėjai, buvo nuo 7 ryto užrakintas duris. Okei. Okay. Tai va, netgi taip būdavo. Oho. Ir kiek tu laiko toj mokykloj mokinaisi? Metus laiko. Metus. Kodėl tu ją pirmoje vietoje, kodėl nesirinkai Ozo mokyklos, kuri buvo prie pat? Ozo mokyklos dar nebuvo galimybės, man atrodo, kažkaip studijuoti, ar nebuvo vietų kažkas tokio. Bet jeigu būtų galimybė, aš būčiau Ozo studijas, aišku, nes ir su treniruotėm viskas būtų geriau. Bet nebuvo galimybės, man atrodo. Tai, klausyk, pradėjai mokintis Ozo mokykloje. Sunku buvo suderinti tais antrais tavo metai, antrais, trečiais ir taip toliau metais mokslus su realiai labai profesionaliu sportu.
treniruotėm du kartus į dieną? Gal nemanau, kad buvo labai sunku, bet nu, nepatogu, aišku, tas atrodo, geriau vien rinktumai sportą. Bet aišku, būdavo pokalbį ir su treneriais, kad mokslas svarbu, jeigu gausi kokią traumą, nu čia logiška viskas. Gali tavo karjerą baigtis, ką tu toliau darysi, jeigu tu nesimokinsi. Tai gal sunkiausia būdavo tas keltis, tas pamokas, kai visiems vaikam dabar yra. Atsikeli, nueini mokyklą, tau dar reikia treniruoti. Dar prieš mokyklą. Tai va. Ir turi dar rasti motyvacijos darytas treniruotės. Paskui, aišku, ir savaitgalį varai į varžybas. Tai ir tas vėl. Likdavo laiko namų darbam? Tiesiai išviesti pasakysiu, neatsimenu, kada namų darbus iš vis dariau. Bet aš mokyklą viskas labai gerai baigiau. Na taip, aš įsivaizduoju tiesiog grubiai pagal tą laiko perspektyvą. Tu darai treniruotę prieš mokyklą, tu mokykloj, po mokyklo. Mokykla kada baigiaus, kokią trečią valandą? Ketvirtą? Apie keturias. Keturias po keturių. Ir penktą valandą treniruotę. Po treniruotės toks nusikelęs būni, kad prie tos asnios sunku ir... Tai dar būdavo taip, kad auklėtojo ateidavo ir būdavo pas mus nuo 8 iki 9, ar nuo 9 iki 10, atrodo, namų darbų ruoša. Jo, taip. Tai turėdom visi būti savo kambariuose ir daryti namų darbus. Nu, tai kas darydavo, kas nedarydavo, aš skirdavau polsį. Na, bet jeigu tu uoliai mokinėsi pamokų metu, nebimbinėjai, greičiausia didesnė dalį informacijos tiek pasisimė. Tai va tas ir buvo, kad aš pamokas stengdavus visas eiti. Nu, aišku, būdo, kad ir nenaidau, bet jeigu ateidau, tai sėdi ramiai, klausai, gal kažko ir nesupranti, bet sėdi ramiai, klausai, rodai, kad mokytojai pavyzdį, kad nu, tu viską klausai ir nori išmokas. Nu, ir visi tai atsižvelgdavo ir, manau, suprasdavo, kad reikia biškį patemti, jeigu kažkas blogai būna. Bet aš sakau, pas mane su mokslas problemų niekad nebūdavo. Žiūrėk, ar su metais buvo taip, kad, nežinau, krūvis vis tiek didėjo? Krūvis 14-mečio ar 16-mečio, 17-mečio, 16-mečio, jie skiriasi krūviai. Ar nebuvo tas, kad su metais sportui vis daugiau skirdavo laiko, mokslus šiek tiek mažiau? Ar ta proporcija nesiskiria? Gal iš pradžio atvažiavęs, kai būdo, tai žiedau mokslai gal ir sportas pem-pem toks. Paskui, aišku, jau prasidėjo tokios rimtesnės varžybos, kai jau reikia ten ir svorį palaikyti ir tikrai labiau nusiteikti varžybom, kai prasidėjo Europos pasaulio čempionatai, kai tikrai atsakingi startai, tai buvo sportas 80% ir mokslai buvo tik 20%. Bet aš sakau, nu tai ateini į klasę, tiesiog atsėdi, ramiai atsiklausai ir viskas išeini. Nu tai, manau, tas ir gaudavos, kad nebūdavo tiek mokslai, bet tiek ir sunku tada. Tai ir galėdavo atsiduoti daugiau sportų. Klausimas būtų toks. Treniruojasi tu Panevėžyje, persikrausti tu į Vilnių. Kur yra jau patys geriausi visi imtynininkai surinkti iš visur. Skiriasi pačias treniruotės? Žymi. Panevėžyje mes ką ateidom, pažaisdom futbolą ramiai. Ir tiesiog tada darydom techniką. O techniką darai kokią nori. Ten kažką, jeigu kažką pas kitą pamatai, bandai atkartuoti tą. Nebuvo paaiškinimo, kaip daryti? Labai daug nebuvo, žinok. Okay. Tiesiog ateini pažaidį, taip koks kaip laiko praleidimas. Ir būdo 20 minučių technikos. Ir tada nueini, kaip sakant, daryti su štakom darbą biškį, kad fiziškai sustiprėti. Tai grinai tokio, kad į tave ateitų, treneris pastatytų, ten, įrodytų tau, kaip jeigu tu kažko nesupranti, įrodytų grinai tą veiksmą, tu bandai daryti ir tau neišeina, nebūdavo grinai tokio kažko. Būdo vien ateini ir toks 20 minučių padaro techniką ir einat namo. Na, aišku, ir vaikų amžius. Ir vaikų amžius treniruotės. Bet iš maždaug tas ir buvo iki Vilniaus. Lygiai tą patį darydavom. Niekas nelabai keistas. Bet aišku, ten pasimatydavo, aišku, ten, kurie stipresni, tai gal matosi, gal kažką bando patys daugiau atrasti. Nes pamato, kad jis stipresnis yra ir gal mato, gal aš galiu tobulėti daugiau ir bando kažką atrasti pats. Nu, tai dėl to. Ir kas pasikeitė atvažiavus į Vilnių? Viskas pasikeitė. Režimas, treniruotės, ateini treniruoti, to pasako, ką daryti. Jeigu blogai darai, parodo, kaip daryti. Ir tave pasuka į gerą pusę. Tai tave nuo tų jaunų dienų į Vilnių persigrušius, kas pradėjo treniruoti? Levis?
Olegas Antošinkas. Mm. Ir jis tave treniravo nuo tų jaunių į Vilnių. Nuo kadetų vadinas, nuo jaunių iki saugusių. Iki saugusių, taip. Taip. Tai čia grubiai apie 10 metų. Apie 10 metų. Ir kokį tu jau tai kelią prie tos 10 metų? Kame labiausiai tobulėjimas, persilūžimo kažkokia akimirka? Atsimeni ją? Manau, didžiausias persilūžimas yra, kai laimė medalį. Aišku, dirbi labai sunkiai, bet tada gauni tokių, tie jau vaisiai ateina, tie tas medalis. Ir tada jau pradedi galvoti, kur tau dar labiau tobulėti. Mm-hmm. Nes tu pamatai, kad tu dirbi ir tu gali tai padaryti. Ir tada ir nuo to medalio, kaip sakant, pasirodo tas, kad aš bandysiu kažką dar labiau geriau padaryti, kalbėsiu su treneriu dar kažką, nes tada pamatai, kad būna rezultatas nuo to. Mm. Tai va dėl to. Tai klausyk, kada pas tave buvo tas didžiausias pasiekimas tam paauglių amžiuje? Tai gal kaip Europoje antras tapau čia. Tai 2015 metrų, 2014 metais. Ir tau buvo ta akimirka? 15-16. 15-16. Gal daugiau? Mm. Gal 17. Tiksliai nepasakysiu, bet nu, tada tikrai sunkias kovas atkovojau. Labai sunkias. Ir labai daug svorio mečiau tas, to varžybą tikrai labai stipriai įrašiau. Kas yra daug? 9,5 kg. 9,5, nemažai. Tai nuo šiam 4 kažkur iki 55. O, tai iš viskai iš situacijos, tai labai daug. Ir aš dar toks kūdas visada buvau, ir man svorio metimas būdo kryžius. Visada kryžius, man svorio metimas yra. Tai su to svorio metimu buvo labai blogai netgi, aš galiu papasakot, kaip net mečiau. Tai man pirmą kartą buvo antrą dieną varžybos, antrą dieną svėrimas. Nes aš... Tu svėrimai? Ne, čia būdo, pagal svoris būna 10 kategorijų, mhm. Ir 5 kategorijos svėrėsi ir vieną dieną kovo, ir kitos 5 kitą dieną. Tai aš pirmą kartą kovojau, kur antrą dieną visas varžybos vyksta. Mhm. Tai mes atvažiavom su autobusiuku jau ten, kur gyvensime viešbutį. Išlipau iš autobusiuku, aš jau alpstu. Nu, man jau tiek blogai. Tai kaip tu dietinaisi? Tuo momentu aš nežinau, kaip mes svorį, nes atrodo valgai, paskui padarai treniruotę ir nieks nekrenta. Tai turėdavai nevalgyti ir negert. Dabar viskas kitaip. Dabar valgai ir paskui nuvarai treniruotę, apsirengia šiltai, numeti tą svorį ir ramu kažkaip. O seniau tai būdavo taip, tai atvažiavau viešbutį, jau ten vos nelpau, jau ragas buvo man. Per 2 paras būnant, išgėriau gal pusę stiklinės žalios arbatos. Ir dar dariau treniruotę. O tada buvo Lenkijoje, dar atsimenu, tai dar buvo virš 30 laipsnių karščio. Atėjau į salę, jau ten, man atrodo, prieš svėrimą, likus 3 valandom gal. Apsirengiau tokio, kaip būna, vėjo neperpučiamą striukę. Mhm. Salėj virš 30 laipsnių. Padariau treniruotę, bėgioju, ten man nežinau, buvo atlikėti 400 gramų ar kiek. Tai kokias 2 valandas bėgiau, nuėjau į pirtį su rūbais, 300 gramų nukrito. Čia baisai. Tu buvai dehidratavęsis, jau iki tos akimirkos, reiškias. Ten jau buvo labai blogai. Ir galimai druskų nebuvai neišvalęs. Gali buvo. Nu, aš tuo metu nežinau, žinai, daug labai nieko, mes ir patys nežinodami apie tą svorio metimą. Tai, bet jau pasisvėriau ir šviežias kaip naujas. Kitą dieną imtiniauti nieko nebuvo tokio, kad ten labai jau baisu būtų. O kaip atstatinėjai svorį tą? Tiesiog bet ką valgiau? Jo, bet ką gėriai? Bet ką valgiau, bet ką gėriau. Bet, nu, aišku, suprotu, žinai, nes buvo pasakyta, kad daug skysčių nepervartok, nes kitą dieną bus rankos kaip kaladė, sako. Mm. Tai su skysčiais atsargiai visada reikia. Na, šią akimirką yra labai gerų preparatų, įvairių, kaip Vitargo plus Rehydrate ir kitų, kurie padeda kokybiškai tos skysčius atstatyti, kad jie nesikauptų kažkurioje atskiroje kūno vietoje. Bet, nu, čia kitam laiku kita tema. Taigi, tempytų Europą antrą vietą, grįžti tu į Vilnių. Nu ką, automatiškai, manau, visoje rinktinėje nusitikimas, kad tu būsi galbūt sekantis prizininkas jau suaugusio amžiaus kategorijoje. Tai kažkurią vieną dieną. Dar prieš tai buvo, kad Europa vykdo vasarą ir ten rugsėjai vykdo pasaulis. Mhm. Tai buvo, kad mane jau buvo paruošę važiuoti pasaulį, aš viskas buvo nusteikę, sako, nepaleis svorio tik tai.
Ir taip įvyko, kad jau reikėjo, ten man atrodo 2 savaitės buvo ir 3 savaitės prieš, tai pasakiau, kad pradėjau mes svorį ir žiūriu, kad nekrent. Man irgi ten 8-9 kilogramai buvo. Aišku, paleido svorį, nes pavalgyt negerėsi. Tai atėjom su treneriu, pasakiau, kad nemesiu. Na, aišku, buvo pykčių, sakiau, nu, bet sako, tavo sprendimas, nenori nemes, aišku. Nu, jau medalį turėjau, bet būčiau medalį neturės, gal būčiau ir metęs. Tai va, ką aš dar norėjau sakyti. Tai ką, ir nenuvažiuoju tada? Tiesiog, ir neišvažiavau pasaulyje. Ir taip vyko viskas, kad prieš ką aš laimėjau, tai tą turėjau tokia visi buvo. Pasaulį. Ir treneris, aišku, tada sako, matai? Ir tada aš už galvos susiėmęs, nu ką dabar daryti. Bet tai tau tą akimirką 17 metų, aš turiu, teisingai, 16 metų. Kitas momentas, kad kartais hormonai sustabdo tą svorio metimą irgi. Ypatingai tu pats organizmas jis augantis, tas svoris šiaip natūraliai kyla į viršų. O vienas po kito metimai per kiek čia gaunasi mėnesis, 2 mėnesiai tarpo. Nu, apie 2 mėnesiai. 2 mėnesiai tarpo, kartais gali būti tiesiog per siaurai vienas šalia kito. Tai aš kito. Pagalvau, galbūt kokie 5 kilogramai, galbūt viskas gerai, bet kai meti jau ten 90, tai čia yra labai sunku. Klausyk, o dabar tu imtiniauji už kokį svorį? Dabar 72. 72. O medalį laimėjai paskutinį? 72. 72 ir laimėjai. O kiek vaikštai? Koks tavo vaikštamasis svoris? Nu, normaliai, vidutiniškai, kaip visada, 73-74. Ai, tai dabar tu nebemeti tiek. Ne, aš dabar tiek nebemetu, gal dėl to ir geriau jaučiuos. Ir pasikeitė tas, kad man atrodo... Dabar per 2 dienas svirimas. Svirimas kiekvieną dieną. Kaip manai, tai geriau negu svirimas dieną prieš? Jie norėjo padaryti tą organizaciją UV per 2 dienas svirimą, gal kad visi daug nemestų tiek svorio. Kaip metą po 9, po 10, tai bet niekas nesikeičia, kas nori važiuoti tie ir metą. Tu nemesi nuvažiuos, už tai kažkas kitas nusimes nuvažiuos. Ir tu prarasi šansą. Ir metai vis tiek 90 kg ir sveriasi tą pačią kovos dieną. Bet tai gerokai juk turi kenkti rezultatom. Nu, nežinau, gal, bet man šitas nelabai yra gerai, vat, kad tu kiekvieną dieną sveries. Nes nu ir pailgėjo tos ir varžybos 2 dienas, tarkim, pirmą dieną skoji, praloši pirmą kovą. Ir tu nežinai, ar tu kovosi rytoj ar ne, tau reikia laukti iki pusfinalio, gal tavo tas tave ištems. Kol ištems, tai tau reikia visą dieną laukti. Ir jeigu jau tada laimi, tada žinai, kad kitą dieną tau reiks kovoti, tada eini svorį daryti toliau, šokinėti su virvute. Pas jūs kažkaip, beje, kalbant apie tai, kažkaip įdomi sistema. Tu gali pralaimėti savo pirmą mačą, kaip suprantu. Ir jeigu žmogus, prieš kurį tu pralaimėjai, ką jis turi padaryti? Kad išeiti į finalą. Jeigu jis išeina į finalą, tu gauni antrą galimybę. Tada tu kovoji su visais tais, prieš ką jis laimėjo. Ir jeigu prieš jį sulaimė, gali aukščiausią vietą 3 paimti. O jeigu pralaimė prieš kurį nors iš jų? Viskas iškrinti. O jisai kyla? Jo, jis kyla dar virš. Aha, okei. Okay. Įdomi sistema. Na čia sistema turbūt toj vietoj, kad na grubiai suteikt šansą kažkam, kas pralaimėjo čempionui. Taip. Grubiai tas. Na gal ir logiška. Skamba įdomi, aišku, bet... Na, žinau, kitose sporto šakose būna dažniausiai lentelės. Man labai keistai iš taisyklės tos. O kas boksio keistai? Na gerai, tarkim, ten kaip pusnulis tinka, jo, pralošė iškart 3. Taip. Jo, nu va, pas mus dar reikia kovo dėl trečios. Na taip, na, boksas, aišku, tas momentas yra, kad tu daugiau smegenų, daugiau žalos smegenys prieimė šitą, ko imtynėse neišvengi. Čia tas pats, vat, jeigu pritaikyti boksui tą jūsų sistemą, nu įsivaizduok, išeina jaunas Anthony Joshua ar Valderis, ką nors grubiai nokautuoja pirmam kelinyje, pirmoj kovoj, ir dar jisai reikia jam kovoti toliau. Nu, jeigu tai pasakys, tada logiška, manau. Aišku, ne kiekviena kova baigėsi nokautais, bet... Na, dar užsitestų bokso tos varžybos, nes jeigu tos reiktų repečažus, kaip sakant, varyti toliau, tai dar 2-3 dienos plus. Klausyk, o graikų-romėnų mačas kova kiek laiko trunka? Kaip tai atrodo? Kova trunka 6 minutės. Pirmas kelinys 3. 3, tada... Ir antras 3. O kas tarp jų? 30 sekundžių pertrauko. 30 sekundžių. Taip. Tai grubiai kas, tu
Bet kuriuo atveju kovoji du kelnius, jeigu nepralaimi taškų 10-0, teisingai? 8-0. 8-0. Laisvosiuose 10. Laisvosiuose 10. Graikuose 8. Negali visko vienoje sistemoje. Aš irgi padaryt. Taip galvoju. Bet nežinau, dėl ko tai. Gal pas laisvūnas atrodo daugiau veiksmų. Na taip. Nu jo. Jo, tai logiška. Tai gal dėl to ar padarė taip. Pas laisvūnis ir moteris po 10. Klausyk, o ką taškai, paaiškink man šiek tiek, už ką tu gauni taškus graikų romėnų imtynėse? Už ką kiek? Tarkim, už metimus, kur iš stovėsinės nukrenti ant menčių, gauni 4. Jeigu čia tas švarus metimas ant menčių. Jo, 4. Kaip pavyzdys, kokie metimai? Per petį, dubenis, metimas per save. Mhm. Už visokius užėjimus. Vokiškas supleksas, taip vadinamas. Galima toks irgi. Tai išstumimas iš kilimo gaunasi taškas. Iškilimo užstumimo. Jo, aha. Taškas. Toliau visokie numušimai, žėjimų už nugaros, kai tu palieti su pilu žemę, tai būna du taškai. A, tu iš esmės paimi nugarą ir tu nutempi žemyn. Jo, turi pagulyti į parterį. Tai visi tokie du taškai gaunasi. Mhm. Ir vienas pats efektyviausias veiksmas, kur labai gražus ir labai techniškas, gauna 5 balus. Mhm. Tai čia dažniausiai būna metimai išsilenkusi, sakė. Per savę. Kuri amplitudė labai didelė. Ir per savę, kaip vis dėl 5 balų. Per savę, taip. Bet vis tiek, bet va to turbūt ir skiriasi nuo dzudo. Dzudo už tokius metimus tu iš karto gauni pergalę. Pergalė, jo. Iš karto pergalę, man atrodo, gauni. Na, aš gal klystu. Iponas, man atrodo. Iponas jie vadina. Tai. Jo, man atrodo, iš karto pergalę. Mhm. Kiek girdės, tai taip. Nukritus partrį žemyn, kaip tu gali susirinkti ekstra taškų? Yra vadinamas ridenimas, kitaip nakata, tiesiog apglėbi žmogui pačioje ir sukinėjai, kaip sakant. Taip, bet tai tu gauni po du taškus. Per kurią tu vietą turi apglėbti? Gali per krūtinę ir gali per liemenį. Per liemenį. O už galvos griebt negalima? Gali, bet gali. Turi su ranka. Kad ranka galvoje būtų. Gaitarolos. Tai jo, vadinamas. Vienos galvos negali paimti, nes jau gauna smūgimą su pas mus, smūgimai neleidžiami. Mm-hmm. Tai taip, gali surinkti taškus arba gali iš parterio tiesiog irgi pasiemus paimimą per liemenį arba pagrutinę išsikelti viršų, tai būna irgi 4 taškai, nes jau pakeli stovėsiniai, žmogu. Mm-hmm. Ir amplitudė būna, aišku, didesnė jau. Aišku. Klausyk, judam tolin. Tu patinki jau suaugus rinktinę, tavo treneriaus staiga tampa Mindaugas Ižerskis, teisingai. Taip. Kuom tai skiriasi treniruotė su jaunimu nuo treniruotė su suaugusiais? Saugus treniruotėse gal tiek labai nebeišmoksti veiksmų jau. Tiesiog viską. Tu ateini su veiksmais. Tu jau ateini su pilnu bagažu, su visais veiksmais ir juos toliau šlifuoji tiesiog. Gal pasirenki tokį labiau jau, kad tarkim moki kokius 4, neblogai 4 veiksmus. Mhm. Įsirenki vieną arba du netgi ir juos, kad varai jau tik iki mechanikos. Jau. Kad tai būtų ginklas, kuris traukia šaunį. Naktį atsikėlės, net miegantis padarytumėt kam. Mhm. Tai va juos ir šlifuoja visą. Kad nes jau saugusiu imtynėse, ten išeisi, tu jau nieko nepadarysite, nebent geriausiu atveju per kovą, per tą 6 minutės, jeigu jau ten mechaniškai atidirbęs, tai vieną veiksmą padarysi labai gražu. Mhm. Techniškai. Kalbant apie fizinį pasiruošimą, jis irgi turėjo labai smarkiai skirtis, kas liečia vaikų ir jau suaugusių fizinį pasiruošimą, ypatingai tokioje sporto škoje kaip graikų romėnų imtynės, kur mes žinom, kad kažkokius nesveikus parametrus atlieka fizinius graikų romėnų imtynininkai. Pasakau šiek tiek apie fizinio pasiruošimo treniruotės. Kaip jos atrodo? Tai pas mus dažniausiai ryte dabar būna kilimas, tai atidirbinėjom techniką, kovojam. O vakare būna kas antrą dieną, tai tarkim pirmadienį vakare būna štangos kokios, arba taip kačialka. Kas su štangom darot? Tai rovimai, prisėdimai, štangos stumimas. Rovimai, tai kas? Tai deadliftas tai vadinamas, ar tai snečas? Snečas. Snečas. Ir pasui clean jerkas būna visoks, tai deadliftų šiuo metu kažkaip nedarom, bet irgi galėtume, nes labai visą kūną striptino, gal ir gerai būtų. Mm. Tai spaudimas, pritupimai, kaip sakau, toliau atsigulus, tai trauk štangą. Atsigulus? Nugarai. Ant pilvo atsigulus. Aha, ir traukiu aš pačios pasauliukų. Jo, nugarai. Tai visi va tokie va. Paskui dar šiuo metu pridėjom ir šuolius visus, kad kojom stiprinti greičiai. Mm. Tai visai būna. Koks tavo šuolis? A? Kiek jaukštis šokis? A, iš nuok nepasakysiu skaičių, nepaminu. Bet dabar darom ir testavimas visokis. Tai, tai va, kaip tik rytoj važiuosim, galės, jeigu darysim, pasakysiu.
galėsim įrašyti apačioj. Klausyk, tiesiog, kad suprast, pratimus mes žinom, su kokiais svoriais dirbi, kokie pakartojimai, tiesiog, kad suprast, koks yra tas aukščiausio lygio standartas, kurio vadovaujasi tokį lygį imtynį kaip tu. Yra skirtingos treniruotės, tarkim, kai darom jėgos, tai darom 3x4, o būna ir paskui 4x4, nu, būna skirtingas, bet tarkim, jeigu darau 4x4, tai tarkim, spaudimą kokį darau, nežinau, su 110, 120. 110-120 spaudimas nuo krūtinės. Jo, 4x4. 4x4. Pritupimai pas mane nėra stipriojoje pusėje. Kaip suprantam, šitas žmogus yra 70 kg svorio. Jis tamėt ir 4x4 stumia 120 kg, taip. Toliau, tarkim, pritupimai pas mane nėra labai stipriojoje pusėje, tai 4x4, nežinau, 130-140, nežinau. Bet čia nėra mano stipriojoje pusėje. Pas mane kojas yra silpnas, iš tikrųjų. Toliau... Štangas su mėtymės ant krūtinės. Čia kaip daro tie štangistai, tai 4x4 irgi, manau, 110-115. Okay. Bet šitas mano mėgstamas pasimas yra labai. Į viršų raut neberaunu kažkaip. Nes, iki čia? Ne, kai išrauni virš tiesiog ir pakeli. Tai iš to nebedarau, nes kažkokių problemų yra su pečiu. Vienas yra clean and jerk, o kitas yra snatch. Tas snatch nebedarai. Snatch nebedarau, tai va darau clean and jerk. Su clean and jerkas irgi, nežinau, su 100 gal padarau, kartais visai būna. Nes būna, aišku, darai štangas, paskui praleidai kojas 2 savaites ir reikia su ramesniais vėl svoriais pradėti, nes vėl reikia įprasti. Na, bet karts nuo karto turbūt yra sveika turėti pertrauką nuo to svorio. Nu jo, tada raumenis pailsi. Raumenis pailsi, regeneruojas ir... Jo. Toj ilgalaikį jėgos auginimo perspektyvoje normalu, kad tu augini, pertrauka vėl nuo žemesnio svorio augini. Nu, tai dar tu klausimas, ką darom, tai... Čia kas liečia jėgos dalį, tai, jo. O kas liečia ištvermės? Ištvermės, tai darom kardio, tarkim, kokį, arba taip, pristrukimus visokius. Nu, manau, kad ką visi labai daugiau sportininkų daro. Na, jūsų imtynininkų skaičius pirmoje įspūdėjo. Gerai, pasakysiu, ką mes per kardio darom. Tarkim, pirmąjį padarom štangą, antrąjį darom, einam kokius intervalus būna, darom kartais ant dviračių, ant irklavimo, dar ir turim kažkokį naują aparatą, kur taip traukdėm. Na, slidininkų. Slidininko, jo. Tai darom intervalus irgi, arba bėgam krosą. Trečiadieniais darom presą nugarą, kaip sakant, stiprint visokį mobilumą ir taip toliau. Kokius pratimus darot presai nugarai? Oi, tai nežinau, pas mus būna iš pradžių trečiadienį padarom kopetėlės, kaip vadinasi, pabėgam kojų greičiai, stabilumui ir tada presui darom, tai visokiai, su kamuoliu būna visokie pratimai ir kiti paprasti pratimai. Aišku, prie ant skersinio kojas pakeliant, ten gaunas, aš vis nežinau, per pusvalandį gaunas kokių 15 pratimų gal. Ir pusvalandį grinai presų skiriat? Presas nugarą. Ilgai gauna presų 20 ir nugarai 10. Virvėm. Laipiai? Mėgstamas dalykas, mano. Kiek užlipi kartu į tą didžiąją virvę, pirmin atgal? Kažkada dariau, kad be sustojimo, tiesiog be kojų, tik su rankom lipi, tiesiog užlipi į viršų, nusileidi, bet nepalieti žemės, tai man atrodo 6 ar 7 kartus lipu. Oho. Ir ta virvė yra kokio... 6-7 metrų? 7-8 metrų. 7-8 netgi. Man atrodo. Kažkas tokio. Ne, jūs imtynininkai nesat žmonės. Nu. Kokie esam, kokie esam. Nesat žmonės, kad lėčia fizinį pasirašymą. Aš vizduoju, kad turbūt bendrai, aš žinau tokį faktą, kad štangistai universaliai yra patys universaliausi atletai su olimpiniu sporto šaku, bent jau Amerikoje tokį tyrimą darė, kad jie ir sprintą greičiausiai gali padaryti ir su svoriais, tai kitus pratimus ganėtinai gerai. Įdomu, kaip išbėgtų maratoną. Maratonas turbūt neįeina tarp užduotį. Maratonas turbūt sunkiai. Bet imtynininkai turbūt stovi kažkur labai arti to topo universaliausio atletų per visą sporto šakas. Gali būti, žinok, aš tikrai nepasakysiu, bet manau, kad tikrai taip. Kokia mama irgi tiksliai. Ne, aš apie olimpinę sporto šaką. Ai, apie olimpinę, jo. Kas dar čia galėtų būti? Imtynės... Nes dudo, tarkim, neturi tokio universalumo, dėl to, kad pas jos mačai yra daug trumpesni. O kiek ten, koks laikas? Aš nežinau, koks ten laikas, bet žinau, kad jis, man atrodo,
Nedaug smagu, tai man atrodo, kad ten 3 minutės ir kitas momentas ten dažnu atveju yra, nėra to tokio didelio kontakto, kuris yra imtynėse tiek laisvosios, tiek graikų romėnų, nes yra susikabinimas už rankovių. Automatiškai. Ten tokios labiau ištvermės labiau daug nereikia. Tai. Ištvermės tiek daug nereikia, manau, ten balanso momentų, jutimo, vat to turbūt reikia, ypatingai vat, ant tų rankovių jaučiant tą žmogų, tie pakirtimai visi. Jolba, kai nuėjome praėjimus į kojas. Pas jas nuėmė? Pas nėra praėjimai kojas. Nėra. Jau kokių 10 metų nėra praėjimai kojas. Bet padnioškas gali kišti. Padnioškas gali kišti, bet negali į kojas praeiti. Bet gali ir smūgimus daryti ten apačioj kažkaip. Vat dėl smūgimo aš to negaliu pasakyti, man atrodo. Nes aš kiek žiūrėjau, tai jie ten, tarkim, nuverčia, tai susiverčia taip į kamaliuką ir jį ten pradeda smaug, man atrodo. Ar galimi dzido smūgimai? Aš žinau, kad kažkas neleidžiama sambo, kas leidžiama dzido ir atvirkščiai. Žinau, kad dzido, ne, sambo leidžiami kojų laužimai, tai greičiausia kojų laužimai nebus leidžiami dzido. Manau, kad taip. Ir neleidžiam, ne, ir smaug galima, o sambo smaug negalima, man atrodo, tokie skirtumai. Rusai tik nukopijavo, grinai dzido, visada pasivadino sambo ir tiesiog tai taisyklės pakeitė. Bet tai yra kovinė sambo. Nu, tai kai mama atsirado, jie nusprendė mama kopijos. Rusai viską kopijoja. Tik tai stąją gyvenimą ir gali daryti, jie. Apie kitas sporto šakas užsiminėm. Domiesi kitom sporto šakom kavinėm šiek tiek? Tiesiog pažiūrėjau, tiesiog UFC man mato. O daugiau kažkaip nei man, nei fulė, nei kašė, nelabai. Nebent kai, tarkim, fulė vyksta UFA, tai pažiūri kažką. Bet krepšinis iš vis nieko bendro. Futbolas irgi nelabai nieko bendro. Kažkaip gal dėl to, kad aš per daug jau tam sporte pat save jau toks kiekvieną dieną, tai man atsibosta viskas. Net nebenori žiūrėti sporto absoliučiai. Bet UFC, kaip sakai, įsijungia. Jo, man patinka, kai ten pasimuša, tai pažiūri. Kokie kovotojai labiausiai patinka, jeigu 5 turėtum išvardinti? 5 Romero. Jo, Bellatore. Nes, na, aišku, jis imtynininkas buvo. 23 kg svorio. Laurynas Urbanavičius nesnai pasirašė su Bellatoru. Nori pasakysiu istoriją, kurią neįmanoma patikėti? Nu, pasakau. Iš tiesų, nieks nežino, kaip Laurynas pasirašė su Bellatoru, aš tai žinau. Mes grubiai prie mėnesį atgal, aš gaunu skambutį, sako, yra kova iškritusi. Sako, Melvinas Manofas yra trumuotas. Ar nenori Laurynas kovoti su Eliu Romero? Romero ar Bellator? Aš taip... Čia fucking Romero. Čia Romero, čia yra monstras. Nu, nes nu, 45 metai. Aš giliai įkvepiu porą ir parašau taip. Nes žinu, taip, WhatsApp'e gavom, prašau, taip. Tai aišku, tai gal vienintelis šansas. Taip, tada gaunasi situacija tokia, kad Romero iš dviejų žmonių išsirenka ne mus. O kas kitas buvo? Buvo italiukas kažkoks, ar Amerikos italas. Jisai netoks geras imtynininkas, net kaip Laurynas, nėra toks universalus. Tikrai, ir kova buvo ten, aš nežinau, man atrodo, savaitė iki kovos. Kitas momentas, aš ir labai pasisekėštų su Laurynos nebūtų 100% važiavęs, nes jis tik tais per petį buvo permintęs toks Martynas, kuris pas mus sportuoja ir Laurynas bus sutrumuotų ganėtinai pečių tą akimirką. Tai ta kova nebūtų, būtų 60% Laurynų. Bet, nu, dėl tokio šanso, nu, tai jinai ir kovoja iš esmės. Na. Tai vat, bet tada po šito mum po savaitės grubiai skambina Bellatoras. Nu, suvadimus kaip Bellatoras, klausėkite, tas vaikinas nenori pasirašyti su mumis kontraktą. Tai grubiai viskas išsirutuliojo iš to, kad buvo pasiūlymas kovoti prieš Romero. Mes pasakėm taip ir pasakėm, ir jie tada norėjo sugrįžti. Ir jie sugrįžo su pasiūlymu. Tai va, Romero pasakė, kas dar? Henry Cejudo. Ir gimtynininkas labai geras. O daugiau aš sakau, per daug labai nežiūriu. Tiesiog būna Instagram'e, sakau, tai užmetakė, kas ten kokios kovos vyksta. Bet Romero ir Cejudo turbūt. Dar buvo... Mighty Mouse, kaip jis ten? Dmitrijus Johnsonas. Jo. Šiuo metu One FC, One Championship, tiksliau, dabar jo, organizacija. Jo, dabar One jis kovoja. Tai irgi toks labai įdomus veikėjas. Jis, beje, jo treneris, įdomios treniruočių pakryptėjas, jis buvęs Japonija daug metų treniravęs pas jo simdinių toks stilius ir vadinasi catch wrestlingas, nežinau, ar girdėjai apie tai, kai nors. Iš esmės, tai originalusis stilius buvo olimpinėse žaidinėse.
Toks kaip wrestlingas. Taip, jis buvo olimpinės žaidynėse, 1904, 1908. Tu nerasi freestyle wrestling, ten bus parašyta catch as catch can wrestling. O kuo skiriasi? Yra skausmingi veiksmai. Ai, tai slūžimai. Iš esmės, pirmas tos varžybos buvo graikų-romėnų imtynininkai Anglijai, kažkiek graikų-romėnų imtynės sportavę žmonės šachtose pradėjo praidinėti į kojas ir pradėjo atlyginėti skausmingus veiksmus. Taigi taip trumpa istorija. Taip pat atsirado catch can wrestlingas. Paskui jis persikėlė į Ameriką, ten jis tapo populiarus, masiškai populiarus, ir jis buvo olimpinių žaidinių dalyje. 1904, 1908. Bet kažkaip iki galo sudėsiamoje nesužaidė daug sportininkų traumuotų, būdavo juos išėmė iš olimpinės programos. Bet prancūzai toliau, prancūzai Šveicarijoje tuo metu, man atrodo, Filo tuo metu organizacija buvo, gal ne Filo, gal maišau, bet... Filo buvo kažkai. Bet ar jinai buvo 1910? Galėjo galbūt? Ne, man atrodo, vėliau buvo. Nu, tai... Galėjo būti, bet... Esmėtame, kad Šveicarijoje išsivertė catch as catch can į lūtę. Lūtė, tai čia prancūzų. O lūtė, nes Šveicarijoje išneka prancūziškai. Ir jo lūtė atgal išvertė į... Lūtė, o lūtė imtynės reiškia, lūtė laisvėsios reiškia. Lūtė imtynės. Lūtė imtynės. Gal lūtė kažkas dar žodį, jie tą išvertė į laisvasios. Ir jie išėmė visus kosmingus veiksmus ir tai tapo laisvėsios imtynės. Visame pasaulyje. O Amerikoje išėmus kitaip truputėlį visus veiksmus, tai tapo folkster wrestling. Folkstylas, jo. Tai folkstylas ir laisvėsios iš tiesų vos ne vienu metu atsirado. Viena bendra. Bet jūs įsivaizduoji, jeigu Amerikai būtų vien freestyle'as universitetas, kokį lygį turėtų Amerika? Jo, žmonėm to nesuprast. Žmonėm atrodo, kad tai vienas ir tas pats, tai vieni su ausinėm, kiti be ausinių. Bet čia yra kitos dvi sporto šakos visiškai absoliučiai. Laisvės imtynės ir folkstyle'as. Ir folkstyle'as yra ne tik koledžas, jis yra ir mokyklose, teisingai. Tai jo, mokyklai, koledžiai. O koledžiai NCAA. Ansa. Ir iš tiesų, kiekvienas žmogus Amerikoje vis treniruojantis imtynės, kiems sukanka ten 20 kažkeli metai, ir jeigu jis pretenduoja į olimpinę programą, jis turi apsispręsti per keletą savaičių ar per dieną, jis turi apsispręsti, kuo jis turi būti. Ar jis turi būti laisvūnas, ar jis turi būti graikų-romėnų imtynininkas. Na, čia... Ir tada turi ruoštis olimpiadai. Čia labai sunku. Aš žinau, kad Benas Askrinas, kuris MMA kovojo ir turi vieninkas su prašiausio smagiavimo visų laikų istoriją šio laikinio MMA sporto. Jisai per pusmetį turėjo pasiruošti olimpiadai. Už laisvūnus. O esminiai skirtumai, ten kažkaip duodami taškai už atsistojimą į stovėsiną. Folkstyle, jo. Folkstyle. Aš žinau, kad jeigu pragriauna į parterį, negali rankų. Man atrodo, kažkaip sukabini rankom, ar negali sukabinti kažkaip? Ne, man atrodo, kad už kūno turi va taip. Va jo, negali sukabinti paimti, man atrodo, ir negali, tarkim, jeigu jis buvo atstojęs, tu negali mesti jo. Ir jeigu atsistoja kažkaip iš barterio, gauna tas, kuris atsistojo tašką. Taip. Kažkas to. Tai iš tiesų naudinga yra MMA sportui, va šitas akimirka, kodėl amerikiečiai šiek tiek geriau pasirodo, tarkim, imtynininkai, nes jie išmoksta stotis į stovėsiną, ko nėra graikų-romėnų arba laisvų imtynių stiliuje. Yra graikų-romėnų, tiesiog, jeigu pastatai... Bet tu negauni taško. Negauni taško, bet tada... Motivacijos stotis. Bet tada nėra tokio pavėjus parterį, kad tau padarys kažką, nes atsistojai stovės. Jeigu, tarkim, parterį nestovi iš vis, tada gali bandyti treniruotis, tiesiog stotis į viršų, kad tavęs nepagauta pačio ir toliau test kovas stovės. Ne taip, ir kitas momentas – populiarumas reikalo. Dabar mes žmonėm nesuprasti, ką reiškia NCAA populiarumas imtynių, kai ten susirinka 50-60 tūkstančių žmonių stebėti imtynių mačo. Tarp studentų. Tarp studentų, negi. Tarp studentų. Ir neprofesionalų. Tai yra kosmosiškas vaizdas. Iš vis ten NCAA programa yra kažkai nesuvokiami skaičiai. Aš mačiau Jordan dokumentiką apie Bulsus. Ir ten rodė akimirką, kai jisai buvo dar studentas ir NCAA mačas 1984. Jo universitetas žaidė prieš kitą universitetą, kitam universitete beje žaidė Patrick Ewingas, su kurio paskui buvo ilgamečiai konkurentai, jis buvo New York Knicks'uose. Tas rungtynės finalo
stebėjo 60 tūkstančių žmonių. Tai 60 daug labai. 60 tūkstančių žmonių. Nors čia daug. 60 tūkstančių žmonių. Tai yra labai daug. Kai dabar pagalvoju, kai žiūri visokie, tai kiek jų UFC ateina, tarkim, kokį rimtą mačą? Niekad ne, ne. UFC gal kelis kartus turėjo tik tais renginius didesnius negu 30 tūkstančių žmonių. Tik 30. Bet ne 30 tūkstančių, virš 30 tūkstančių buvo trys renginiai. Stokholme aš buvo vienam iš jų. Toronto vieną kartą, kai GSP kovojo. Ir buvo didžiulis renginys Australijoje, kada Ronda Rousey pralaimėjo nokautų prieš Holly Holm. Va čia trys renginiai. Visi kiti renginiai vyksta arenose iki 20 tūkstančių. Maksimum. O tu keliuose pas buvai renginiuose UFC? 10-12. Koks jis mintiniausias? Bet kažkaip visi vienodai. Bet yra tai atmosfera kažko tai pakerėjo, ten kažkas toks įdomu labai. Dėl atmosferos pasakėjai, taip, vienas buvo išskirtinis. Vienas buvo išskirtinis, aš mačiau McGregoro kilimą. McGregoro kilimo kovą. Nu, kai jisai vat, ėjo link titulo pradžiai. Jisai kovojo prieš Diego Brandau, jis tapo žvigždė Amerikoje, jis man atrodo Amerikoje kovojo, vat aš dabar galiu sumeluoti, vat jis laimėjo debiutą prieš kažką tais, jis gal laimėjo prieš Maxą Holloway'ų, ir tada turbūt buvo trečia kova prieš Diego Brandau. Vat jis tapo super žvigždė ir renginys vyksta Dubline. Taip. Ta prasme, aš tiesiog nebuvau, nežiūrėjau kovos netgi McGregoro. Po to, kad, žodžiu, paskui papasakosiu, bet esmė tame, kad publika ant tiek buvo užsivedusi, ant tiek skandavo futbolo visokius himnus visų kovų periodų, nes kovojo gal 4 airiai tame kovų sąraše. Nu, nieko panašaus aš nesu matęs ir turbūt nebūsiu matęs. Kiekvieno kovotojo vardas skanduoja ten, ne tai, kad ten Kristupai, pas mus ten Kristupai, skanduotų, tarkim, a ten Kristupai, ir daina kokia ant viršaus, ir tada plojimai. Čia toks susėdimai. Ten, kokį ten, nežinau, kokį šitą, šitą vėliavą kažkokią per visą salę, pervaro, nu ten, ta prasme. Sirgaliai. Sirgaliai, airių sirgaliai, ta turnyra buvo kažkas, wow. Jo, kažkas wow. O finalinės kovos mes negalėjom pažiūrėti. Mes kovojom pagrindinį kovų dalį. Nikita kovojo puikiai tada. Ir jis laimėjo tą kovą, bet laimėjo pusnėm sekundėm pirmojo raundo. Berods pirmojo raundo. Ir jisai išsipūtė nosį išėjęs. O pasirodo nosis ir akidavė buvo palūžusi biškį. Tai toks burbulas išsipūtė. Oi. Tai mūsų iš karto vežė į ligonį ir mes negalėjom būti pagrindinį kovų dalį. Liūdna tada buvo. Jo, ir tada ten buvo iš tiesų vat, šita McGregoras, šitas Islandas, kaip jisai geras buvo Islandas, karatistas savo laikų. Ne, pasakysiu, aš tikrai. Jis prieš berods Alberto Tumenovą yra laimėjęs, kaip Nelsonas. Jo pavardė Nelsonas, o vardas jo. Ne, koks skirtumas. Nu, žinau, kad dabar jau karjera į galą jo eina. Nu taip, tas renginys buvo išskirtinis. Buvo didesniam, tarkim, Stokholme buvo didžiulis renginys. Bet jis baigės ganėtinai liūdnai švedam. Nes berods, iš 4 švedų, 34 tūkstančių žiūrovų. Čia vienas didžiausių UFC renginių. Kovojo 4 švedai pralaimė nokautais. Sirgaliai ir turbūt iš karto čia eina. Ir svarbiausia, dar vienas žiūrėsnis momentas. Renginys, nepaisant to, kad vyko Švedijoje, jis buvo transliuojamas per Foxą tuo metu. Tai renginys vyko Amerikos laiku. Tai visi fanai turėjo areną ateiti ten 3-4 valandą nakties. Nu, nelabai palanku. Nu, bet tie patys ir gali, tai kad tu jie ten ateis, žinai. Ne, taip. Nu, bet sakau, va, tas renginys buvo toksai. Bet, sakau, su McGregoru tai buvo kažkas išskirtinio. Gana iš jam. Patiko. Nu, tai buvo kitaip. Ta prasme, bet kuriam sportui turbūt labai retai, kada tu matai kažkokį superžvaigždę. Yra daug sportininkų, viena kita tampa žvaigždė. Imtynėse tose pačiose, aš įsivaizduoju, kad labai retai
tu matai, kad per olimpinės žaidynės kas nors išeina kovoti ir visa publika rėkia. Nu, retai, bet yra, retai, yra. Tai, bet tai retai vyksta. Retai. Tai nežinau, kas turi vykti, kada tai vyksta. Kaip pavyzdys. Galiu kada... pasakyti, už ką labai reikia. Aš tarkim, yra Barusas, amerikietis. A, Barusas, taip. Nu, čia jau žvaigždžių žvaigždė. Taip, taip. Iš rusų. Laisvūnas. Jau, laisvūnas, jo. Ten amerikiečiai tokie labai yra, visi tokie labai palaikantis. Jau. Na, jau, ypatingai, jeigu olimpinės vyktų Amerikoje. Jeigu Amerikoje vyktų, tai ten, manau, žiūrovų nežmoniškai būtų. Mm. Visi amerikiečius palaikyti. Barusas... Ne, ne Barusas, maišau. Kas buvo sunkia svoris, kuris laimėjo olimpiadą šiais metais? Amerikietis. Tayloras. Tayloras. Su WWE pasirašė, teisingai? Pala. Ar ne Tayloras? Ai, ne. Tayloras buvo antras, tada jis pasaulį išlašė. Ir finale buvo kažkoks jo, su WWE pasirašė. Pavardės nepasakysiu, bet... Bet jie tampa tokia natūralia kryptimo imtynininkam amerikiečiam, ypatingai... Laimėjos olimpiadą, tavo pasirinkimui arba MMA sportas, arba WWE. Nu, tai jo, nes jie negauna ten tokių pinigų, aišku, kiek galėtų gauti už imtynės, tai jie varo tas šaus. Ir Amerikoje yra problema su tuo, ne, kad pas juos valstybė visiškai nefinansuoja olimpiečių. Ne. Iš vis, manau, ten turbūt, kad pagal remėjus, ką gauni, iš remėjų. Pas juos yra kažkoks ten buvusių sportininkų, jau kiekvienų verslininkų sukurtas fondas, iš kurio sponsuojami tie geresni olimpiniai sportininkai. Gali būti. Bet jis ne valstybinis. Ne, iš valstybės jie nieko negauna. Ką remėjai turi, iš remėjai tik susirenka viską. Ir aš kai kada šneku su žmonėm ir jie, duoj bus pas mūsų olimpiečio visiškai valstybė neremė. O Amerikoje nieko neremė. Kaip tai nieko neremė? Ameriko imtynininkai, kaip vaizdys, sakau, nieko negauna. Nu tai gerai, bet jie nieko negauna, bet jie remėjai susirenka. Pas mus Lietuvoje nėra tokių, tokio gal... Ar visi remėjai susirenka? Na, aišku, ne visi to super nes, žodžiai nes susirenka. Nes Ronda Rousey, tarkim, kaip vaizdys, kurie UFC buvo čempionė, tai jinai buvo olimpinėse dziudo, man atrodo, trečia beros buvo. Tai jinai pasakė apie tai, kad nu, labai galas su galvos svirtinėjo tos imtynių periodų. O tai reikia mokėti reklamą iš savęs daryti. Jie nėra, neturi gal tos gislelės arba neturėjo noro kažką bandyti. Nu, UFC būdama tai turėjo ir gislelė dar kokio. Dėl to jo, bet matai, vis tiek ten reikia su remėjais ir tartis ir turbūt aiškintis. Tai va, dėl to, kitas momentas, okay, tu, tarkim, kaip pavyzdys, UFC tu nieko negali apie remėjus padaryti, nu mes vat kovosim Bellatorą, mes galim paprašyti, tarkim, su Laurynu, nežinau, ten, Hugo Boss, prašom, va, galim duoti jums logotipą tento reklaminio, galim ant šortų uždėti, galim, nežinau, kokius socialinius tinklus padėkojimą uždėti. Imtynėse to nėra. Imtynėse tu olimpinėse negali uždėti savo reklamos. Jau, negali jokių reklamų turėti. Jokių reklamų negali turėti. Tas pasunkina reikalą šiek tiek. Olimpinėse, bet ten dabar galvoja ir pasaulį gali. Ne, ir pasaulio ir Europoje, man atrodo, kad negali. Tuose oficialiuose. Gali tik paprastuose varžybose. Nu ir socialinės tinkluose. Taip. Socialinės tinkluose gali, aišku, po varžybų su medalimis. Bet tai vis tiek netas. Tai nėra reklamos plėsmento. Bet vėlgi, labai turbūt vienas skundas buvo ties MMA sportininkais, ypatingai tas Lenkų sportininkais dabar yra. Matys kovas Lenkijoje? Oi, ten tai aš Vokietijoje gyvenau su Lenku. Ten buvo tokias pas mus Bundesliga vyksta, tai ir jis man papasako apie ten. Vyksta ten KSV vyksta, dabar pradėjo vykti iš vis freak show, ten, ten iš vis, ten baisu, kas daras. Žinok, aš to kažką papasakočiau, bet tai nežinau, labai baisu iš vis. Bet ten baisu, baisu. Bet ir žmonės... Bet tu matęs, kaip jie šitą, kaip jie... Jie vieną, kad darė Amerikos rinkoje, nu, ką dedamės reklamą ant ten, galim šortus pilnai užtampuoti reklamą. Renkai perėjo į sekantį lygį, jie pradėjo tatuiruotis laikinas dėjus. Arba tatuiruotis, jo. Bet jie ir pinigus už tai gauna. Tikrai taip, nu dabar ne veltui tai daro, bet tai atrodo tai ganėtinai įdomiai, ten kaip kovojo Pudzianoskis ir gale jo nugaros yra ten dėdės Antano Obuoliai adresas sklėp toks. Ir numeris ant nugaros yra parašytas, skambinti kur. Sklėp tai be yra parduotuvė lenkiškai. Jo, žinau. Jo, ir Lenkijoje populiarumas irgi kosmosiškas, kas liečia MMA sportą.
Jo, pažįstu rimtynininkų tokių ir žinau, kurie labai daug iš tikrųjų perina tų... Demenas Senikovskis, teisingai. Senikovskis yra dar tokie Rutkovskiai, ten, nežinau, seniau, kai aš peniaudavau, būdo, nežinau, gal 5 broliai. Mm. Iš jų gal net 2 ar 3 perėjo į MMA sportą ir vienas labai net gerai pasirodė. Galėsi paskui pagūglinti, pažiūrėti, toks yra Gžegoš Rutkovski, jis ten KSV, man atrodo, ten ar ne pirmas numeris. Ten... Kuriam svorio? Nuo šiam iki 7 kažkas tokio. Šiam 6, gal 7-1. Šiam 6. Jo, kažkas tokio. Bet ten labai stiprus. Mm. Na, finansai yra finansai ir dėl finansų dauguma imtynininkų. Jo labiau kitas dalykas, imtynių pagrindas yra geriausias pagrindas perėti į MMA sportą. Kol kas. Kol kas. Petrauksiu, atsiminiau. Geiblas, man atrodo, už 100. Jo, Geiblas. Savo pasirašė. Bet nemačiau, debiutavo ar debiutavo? Nežinau, ar pradėjo, gal dar nepradėjo. Gal vis tiek ten reikia apmokymų, ten reikia akrobatikos. Ten aktorystės reikia. Aktorystės reikia, akrobatikos. Ir aktorystės ganėti rimtos, beje, vienas ketesnių laisvūnų, Kurtas Englas buvo labai sėkmingas, vienas sėkmingiausių turbūt, ir ant mikrofono, ir veiksmuose, ir visur. Žinai, turbūt, Kurtą Englą. Jis 96, man atrodo, tapo čempiono olimpiniu. Kažką girdėjau, bet jeigu pamatyčiau iš nuotraukos, gal žinočiau. Skustas, žemas, panašus į užsikačialinusi varliuką. Man atrodo, žinau. Toks apibūdinimas. Ne, tai žinau, galbūt greičiausiai bus ir mentorius, turbūt, Geiblo. Einant į tą. Dabar tau yra kiek? Koks tavo amžius? 25. Studijuoji? Taip. Ką? Vadovo. Fizinį aktyvumą. Nu, pedagogiką. Tai fizinį aktyvumą ar pedagogiką? Nu, taip yra. Vadinasi fizinis aktyvumas. Fizinis aktyvumas ir dar kažkaip vienas. Man atrodo, tiksliai nepasakysiu. Nežinai savo studijų pavadinimo? Ne. Supratau, tai gal tam kursu esi? Dabar 2 baigiau. Skiriasi nuo mokyklos? Mokymosi studijuose universitete? Dabar nežinau, gal ir nelabai, bet dėl to, kad viskas nuotoliniu dabar vyksta, tai dėl to. Iki šiol. Okay. Dabar turėjau pirmą egzaminą gyvai, bet ir tai nuotoliniu atskaičiau, nes buvau išvykęs. Bet šiaip pačio studijos čia Kaune vyksta, ar... Šiaip Kaune ir Vilniuje, taip per pusę miksas toks. Okay. Nes pusė dėstytų Vilniuje yra pusė Kaune, bet pas mus kaip sportininkų grupė tokia yra, tai mes labai daug ką nuotolinį atsiskaitom. Ir šiaip nuotolinį atsiskaitom, nes, sakau, kaip ir dabar buvo paskutinis egzaminas, mums turėjo būti gyvai lengvoje atletika ten, bet atsiskaitėm nuotolinį, nes mes buvom išvykę į Kroatijos stovyklą. Tai gerai, kad mus toks kaip ir priejaučia dėstytojai, kai mes išvykę esame. Na tai vis tiek turbūt... Ai, nors suplank, čia ne tas pats. VDU ir LSU, čia ne tas pats. Ne, čia skirtingi universitetai, tai kad kryptis labai jau panašiai studijoje. Tai lygiai tas pats galima. Lygiai tas pats. Tai man buvo atėję pas mus, tai norėjo, sak, klausė, ar noris LSU stoti ar VDU. Tai bet stojau VDU. Nes pasiūlė stipendiją. Tai klausai, tai gerai mokyklą baigėjai? Nu, aš visai neblogai galiu pasakyti. Kaip jūs tai valstybinį egzaminą atrodė? Visus laikiau valstybinius beveik. Tik tai matematikas niekad nesupratau, tai į mokyklą tiesiog ramiai sėdėjau, klausiau ir gerai baigiau, man atrodo 7 ar 8. O daugiau viską išlaikiau, valstybinius. Kokie balai, jeigu nepaslaptis. Su lietuviu visada buvo problemas. Tai buvo taip, kad mokslo metų gale lietuvių kalba, aš iš pradžių, mokslo metų pradžioje pasirinkau, kad laikysiu mokyklinį. Bet mokslo metų pabaigoje pasigalvojau, kad laikysiu valstybinį. Mokyta tam prieštaravo, bet sako, nu irgi, sako, nu gerai, ką aš dabar to pasakysiu. Sako, neįstoji, koks kosmosas turėtų vykti, kad tu išlaikytum egzaminą, sako. Ir aš ateinu išlaikęs 16% minimum. Tai ten juoko buvo labai daug. Bet išlaikėjai. Išlaikėjau, o daugiau viskas, nežinau, po 50-60%. Tai ten buvo... Tai nėra blogai. Visai neblogai, iš tikrųjų. Per viduriuką. Net nesirašiau, niekam absoliučiai nesirašiau. Tiesą sakant. Tiesiog, ką mokiau, ką išmokau. Ką dar laikiai valstybinio? Biologija, istorija, geografija. Kas čia dar galėjo būti? Ir viskas, man atrodo.
Lietuvių, biologija, geografija, istorija. Supratau, kas buvo įdomiausia iš tų visų dalykų? Man visada geografija patinka. Man patinka studijos žemėlapis visokios. Seniau labai patikdavo, kaip pasakai šalį ir tu turi pasakyti sostinę, tarkim, arba atvirkščiai. Tai viso pasaulyje žinodavau. Kanada. Otava. Australija. Adelaide, man atrodo. Arba dar kažkoks yra. Gerai. O kas čia dar tokie buvo įdomesnė, aš neatsimenu. Nes Brazilija. Brazilija. A, gerai. Sakau, aš nes, man patik. Nes dažniausiai, sakai, Kanada, Toronto, Brazilija, dažniausiai Rio. Žmonės kažkodėl šauna. Ne, aš šitą žinau dalykas. Tokie labiausiai stringantis. Klausyk, kuo be sporto dar domiesi? Šiaip aš susikabinęs esu nuo vaikystės, nes mano tėtis kaip ir mechanikas. Tai su tais motociklais, mašinom, kartingais mane tas traukia ir labai veža. Konstruoti kažką veža? Ne, ne. Jeigu yra galimybė visada grįžti ir pavažiuoti su kokiu motociklu ar su mašino, visada nuvažiuosiu. Ir šiaip dabar tokio laiko nebėra taip, kad labai daug laiko būtų tam, tai dabar nuvažiuoju, tarkim, vyksta motokrosas, kaip vasarą vyksta visada motokrosai Lietuvoje, tai koks, į kokį nors vieną, du etapus stengiuosi nuvažiuoti, jeigu būna laisvas savaitgalis. Tarkim, į kartingus irgi varžybas mėgstu važiuoti, pažiūrėti. Į ralį rečiau važiuoju, nors dabar buvo pasiūlymas iš brolio nuvažiuoti į Estiją, man atrodo, ten varyks, ar kažkoks vyksta pasaulio čempionatas, ar kažkoks etapas, tai labai norėjau nuvažiuoti, bet nebus galimybės, nes bus išvykęs. Tai mane va tos... Autosportas. Autosportas, motosportas mane veža iš tas dalykas. Mano vienas pažįstimas, taip prisiminiau, dalyvavo praeitais metais, buvo kažkokios varžybos, kur visi nusipirka prastas mašinas. Buli kvotinės? Ne visai. Ik ten iki 1000 eurų nusipirki mašiną, ar iki 500 eurų nusipirki. Petrauksiu, retraisas turbūt koks. Liktais. Per miškus važiuoja. Jo, kažkokį tai 1000 kilometrų. Retraisas. Man tai skambėjo kažkoks kosmos apie tos varžybos. Man atrodo, kai jie tą mašiną nusiperka, atrodo, kaip jų tą štukę kilometrų nuvažiuos, o šitą niekai nesuprantu, bet jos davažiuoja ir ten nuvažiuotų dar 100 000 kilometrų. Bet ten kai kurios jos taip, ten, aš mačiau, visam Audi kažkokie 80 ar kažkas, tai visas rudėjusi keurai. Tai ką žmonės padarė šitą foliją ar daktaipų visą. Tai jo, bet kuo pigiau, nu, kad neišleis daugiau pinigų ir svarbu, kad važiuotų ir atlaikyti. O paskui jau ten šrota turbūt eina. Ir kažką jis pasakojo apie prizą pagrindinį. Kažkaip labai jokingai skambėjo pagrindinis prizas. Koks buvo pagrindinis prizas, pavilniu? Aš nežinau, žinau. Ai, kažkaip berods jie pasiema tavo mašiną ir tau sumoka kažkokį likutinę vertę, kažką tai tokio, kažkas tai tokio pagrindinis prizas. Nu, nebloga pramoga, tokia įdomi. Oi, bet tai skamba taip nesaugiai. Nu, bet tai adrenalinas, kažkam tai adrenalinas. O klausyk, tos bulių kautynės, kas tai yra? Bulių kautynės? O kai tiesiog mašinas važiuoja ir daužiasi. Bet yra tikslas apvažiuoti, ar tikslas daužytis? Bet aš nežinau, Lietuvoje vyksta, aš seniau, kai žiūrėdau per kokį televizorių, tai būdavo vadinas bulių kautynės. Dabar nežinau, gal kitaip vadinas. Tiesiog, kur mašinas važiuoja, man atrodo, ratu, gal net ir rally cross'o. Ir tiesiog, nu, ten gali ten trankytis, man atrodo, ir taip toliau. Svarbu, kas atvažiuos pirmas finish. Klausyko, tau teko važiuoti šitą Kauno toj trasoj? Nemanė. Ne, bet labai norėčiau. Nes girdėjau, kam teko važiuoti, kad ten labai skilėtas kelias, momentais kažkokiais yra. Nu, tai galėtų ir užsarkyti kažkaip. Lik ir populiari vieta. Jeigu nuvažiuosiu, patikslinsiu tavo, ar labai skilėtas ar ne, bet turėčiau nuvažiuoti kažką. Tai klausai, Kristupai, užbaigiant, kokie artimiausia startai tavo? Už savaitės laiką išvyksiu į Italiją. Ranking Series turnyras. Ir... Kur? Italijai. Kur? Romai. Romai. Roma yra gerai. Ar prie Romos, ar Romai pačiu, dabar nežinau. Tai Ranking Series turnyras bus. Toliau grįžtų Druskininko stovyklą, nežinau, 2 savaitės liktai. Tada išvykstu... Po savaitės į Lenkiją varžybas stovyklą, iš Lenkijos stovyklos į Vokietiją iš karto varžybas, iš Vokietijos iš karto į Norvegiją varžybas,
grįžtų, pabūnu, man atrodo. Čia visą vasarą. Grįžtų namie, pabūnu 5 dienas, man atrodo. Ir tada Druskininko stovykla. Varžybos iš pradžių, tokios kontrolinės kovas prieš pasaulį ir stovyklą. O varžybos tarp savų? Ne, atvažiuosiu ir užsieniečiai. Manau, kad toks pasitikrinimas bus visiems, žinai, kas ką, gal kažkas du yra numeriai, gal kažkokia kontrolinė kova darys, kur kas važiuoja, žinai. Ir tada jau rugsėjo pradžioje, vidury, ten kažkur 10 dieną jau prasidės pasaulio čempionatas. Kur šis metais? Manau, kad Serbijai. Serbijai. Ir tu už 72 imtiniausiu. Jo. Klausyk, čia olimpinė svorio kategorija? Ne, bet po jau šito pasaulio aš jau auginu svorį ir pereinu į 77, nes... 77. Nu, sunku adaptuotis, nes dabar... Šiaip dabar Kroatijai buvau prieš savaitę laiko, tai dirbau su 77, nu, iš tikrųjų yra reikalų, reikia kokie 80 svert, kad nu, taip su visais jų apylingi buvo. Nėra ten, kad baisiai... Ūgio užtenka? Užtenka, svečiai. Yra už mane mažesnių gal. Ir tokių, kad kaip kelmo net neišrausi. Tai aš įsivaizduoju. Aš tik įsivaizduot galiu. Na, aišku, ką, tai sėkmės to visose planuose. Ačiū tau už tavo laiką. Ir sėkmės artėjančiuose startuose. Gerai, ačiū. Jums buvo malonu. Iki.